Sveiki, esu Andrius Kaluginas, klinikinis psichologas bei Pasaulio seksualinės sveikatos asociacijos koordinatorius Lietuvoje. Rugsėjo 4 dieną pasaulyje švenčiama seksualinės sveikatos diena. Tai šią progą visame pasaulyje vyksta labai daug visokių šviečiamų renginių, skleidžiama daug visokios informacijos ir tikrai pasaulyje daug kalbama apie sveiką seksą, sveiką seksualumą, sveikus intymius santykius bei sveiką lytinę gyvenseną. Kodėl tai yra svarbu? Tai yra tikrai labai itin svarbus gyvenimo poroje, vyro ir moters poroje aspektas. Tai yra ta gyvenimo dalis, nuo kurios priklauso šeimos darna, supratimas tarpusavio. Man kaip psichologui dėja dažnai tenka susidurti su problemomis susijusiamis su intymiais santykiais poroje, kuomet būtent šitų santykių problema lemia konfliktus, barnius, o neištikimybę, nesusipratimus visokius bei galiausiai dėja skyrybas. Todėl labai svarbu suprasti, kas yra sveikas seksas, sveikas lytinis aktas, ką tai reiškia. Pastaruoju metu tiek žiniasklaidoje, tiek informacinėse portaluose pakankamai daug kalbama apie lytiškumą, seksualumą, lytinį gyvenimą, duodama daug tikrai gerų, svarbių patarimų, kaip ką reikia daryti poroje. Tačiau yra pamirštama apibrėžti, apibūdinti apskritai, ką laikyti sveiku seksu, sveiku lytiniu gyvenimu, sveiku seksualumu. Juk seksualumas tai ne tik graži išvaizda, sako, žmogus yra seksualus, tai va labai gražios figūros, pasitempęs. Taip, tai yra taip. Seksualumas yra savotiškas potraukis, bet ne tik tai. Seksualumas yra ir psichologinių, ir etinių, ir medicininių, ir kultūrinių aspektų darna poroje. Tai va, apie tai mes šiandien ir kalbėsime. Sužinosite, ką laikyti sveikų seksu, kas yra seksualumas, kokios jo funkcijos, kokie lygiai, bei taip pat sužinosime apie tai, kas yra normalu intymiam gyvenime, kas yra priimtina. Kas yra seksualinė sveikata? Pasaulio sveikatos organizacija 1977 metais įtraukė seksualinę sveikatą į savo registrus, ir apibūdino ją kaip nesutrikimų, ligų ar disfunkcijų nebuvimas, o priešingai gebėjimas jausti malonumą, gebėjimas atlikti reprodukcinę funkciją bei gebėjimas komunikuoti. Taigi, seksualinė sveikata skirstoma į 3 lygius. Pirmasis lygis yra individualus. Individuali seksualinė sveikata yra siejama su vaisingumu. Taigi, seksualiai sveikas žmogus yra vaisingas, laikomas vaisingas, tai yra gebintis atlikti reprodukcinę funkciją. Paprastai manoma, kad subrendęs lytiškam gyvenimui žmogus yra laikomas nuo 17-18 metų. Iki to laiko seksologai ir medikai, psichologai mano, jog vaisingumo šita funkcija dar ne visiškai yra susiformavusi ir žmogus dar ne tai, kad jisai nesveikas iki 17-18 metų, bet jisai dar nepasiruošęs šitai vaisingumo funkcijai. Taip pat prie individualios seksualinės sveikatos priskirtinas ir gebėjimas patirti dvasinį, emocinį, fiziologinį pasitenkinimą su priešingos lyties atstovu. Daug yra diskutuojama apie malonumo patyrimą su tos pačios lyties atstovu. Tai yra homoseksualų santykiai. Tačiau tai yra visai kita atskira tema ir tiek seksologai, tiek psichologai
visgi sveiku, seksualiai sveiku individu laiko žmogų, kuris gali patirti psichologinį, fiziologinį ir dvasinį pasitenkinimą su priešingos lyties atstovu. Tuomet yra laikomas seksas sveikas. Trečia labai svarbi seksualinės sveikatos, individualios seksualinės sveikatos dalis yra gebėjimas kontroliuoti seksualinį reproduktyvų elgesį, laikantis socialinių ir etikos normų. Čia yra, kitaip tariant, žmogus psichiškai sveikas, kuris geba atsižvelgti į partnerio etiką, partnerio moralę, į visuomenėje priimtas socialinės normas bei kontroliuoti savo seksualinius poreikius, savo seksualinius norus. Neperžengti tų ribų, kurios yra nustatytos kiek teisiškai, tiek tradiciškai, tiek socialiai. Taigi gebėjimas kontroliuoti. Čia skirtingai nuo psichopatų, skirtingai nuo maniakų, kurie dažniausiai liguistai negali kontroliuoti savo seksualinio elgesio, tuomet mes negalim jų vadinti sveikais seksualių atžvilgių žmonėmis. Čia taip pat kalbama apie suaugusius žmonės, nes iš vaikų reikalauti laikymosi tų socialinių normų nėra prasmės. Taigi sveikas suaugęs žmogus, gebintis kontroliuoti savo seksualinį elgesį, yra laikomas sveiku. Ir paskutinis momentas individualios seksualinės sveikatos, tai yra labai svarbus dalykas, apie kurį tikrai labai daug kalbama, bet mažai daroma. Tai yra lytinės higienos laikymasis. Kas yra lytinė higiena, tai vėlgi čia turėtų būti atskiras pokalbis, tačiau trumpai tik pasakysiu, kad tai yra ne tik kūno priežiūra, tai yra švara, tvarka ir taip toliau, bet ir žinojimas vyrų ir moterų fiziologinių skirtumų. Tai yra gebėjimas atskirti kas yra sveika, kas yra priimtina, kas nepriimtina. Taigi, taip pat tai yra psichologinis pasiruošimas lytiškam bendravimui. Taigi lytinės higienos laikymas yra labai svarbus aspektas individualioj seksualinės sveikatos. Antras lygmuo – seksualinė sveikata poroje. Čia tikrai labai svarbus momentai ir šitas lygmuo laikomas bene svarbiausiu. Kadangi, kuomet mes kalbame apie seksualinę sveikatą, tuomet dažniausiai yra turima omeny pora, taigi vyro ir moters pora. Todėl šitas lygmuo yra bene svarbiausias, kuomet mes kalbame apie seksualinę sveikatą. Taigi, natūralus šeimos planavimas. Natūralus šeimos planavimas tai yra, kada pora siekia lytiškai, intimiai bendrauti, planuojant poros pagausėjimą, šeimos pagausėjimą, kad tai nebūtų vadinami netyčiukai vaikai, kad tai nebūtų prievarta, taip pat, kad santuoka būtų natūraliai išsivysčiusių santykių, dviejų žmonių santykių apogėjus, bei sąmoningas kontracepcinių priemonių naudojimas ir panašiai. Taigi poroje seksualinė sveikata yra siejama su natūraliu šeimos planavimu. Lytinė reprodukcinė sveikata poroje taip pat yra labai svarbi, kadangi tai yra susiję būtent su fiziologija. Kada mes kalbėjom apie seksualinės sveikatos individualų lygmenį, ten buvo vaisingumas paminėtas. Tai va čia tas pats yra poroje, nes dažnai būna taip, jog vienas, pavyzdžiui, vyras yra sveikas ir moteris yra sveika, bet kažkodėl moteris pastoti negali. Tai todėl reikia aiškintis ir tirtis ir žiūrėti, kas yra būtent šios poros santykiuose, kas yra poroje, kokios yra problemos. Tai va, tai čia labai svarbu lytinė reprodukcinė sveikata poroje. Laisvas partnerio pasirinkimas taip pat yra priskiriamas prie seksualinės sveikatos. Čia beje Lietuvos įstatymai teisiškai tai
paaiškina, yra laisvė, Lietuvos baudžiamajame kodekse yra pažymėta, kad yra laisvė pasirinkti partnerį. Čia mes kalbam apie jokios prievartos nebuvimą, apie tai, kad mes gyvenam civilizuotam pasaulyje ir kiekvienas suaugęs, psichiškai, fiziškai sveikas individas turi teisę pats pasirinkti savo partnerį, be jokios prievartos, be jokio smurto, be jokio spaudimo. Taigi čia mes kalbam apie sveiką partnerio pasirinkimą. Taip pat poroje labai svarbu abipusiai priimtinų socialinių ir moralinių lytinių elgesio laikymasis. Čia vėlgi, kada mes kalbam apie porą, vienam partneriui gali būti priimtini vieni dalykai, pavyzdžiui, oralinis ar analinis seksas ar kitos intymių santykių formos, kitam tai gali būti nepriimtinos. Tai todėl poroje labai svarbu susitarti dėl to, kas yra priimtina abiem partneriams. Ir žinoma, sveika seksualinė pora galima laikyti tuos santykius, kurie grįsti abipusę partnerių pagarbą ir atsakomybę. Čia yra tas psichologinis, moralinis ir kultūrinis aspektas, dalykas, nes jeigu nėra pagarbos, jeigu nėra atsakomybės, tuomet tikrai labai dažnai kyla ir konfliktai, ir nesusipratimai, ir labai dažnai tai sąlygoja prievartą, kas jau tikrai negali būti laikoma sveikais santykiais. Ir trečias lygmuo tai yra visuomenės. Visuomenės lygmuo jau nuo mūsų paprastų žmonių mažai priklauso, tačiau tai yra svarbu, kiek mes galime laikytis individualios seksualinės sveikatos ir poroje, nes visuomenė turi būti taip sutvarkyta, kad būtų skatinama kurti šeimas, būtų skatinama, kad šeimos tuoktųsi, kad gimstamumas augtų, o tai savo ruožtu yra tiesiogiai susijęs su švietimu. Kiek yra vykdoma lytinio ugdymų programų Lietuvoje, tikrai nedaug. Žmonės semėsi, jauni ypač žmonės semėsi informacijos apie lytinius santykius iš interneto portalų, kurie kartais tikrai būna tikrai žemo lygio ir jie dvelkia tokia greičiau pornografija, o ne lytiniu ugdymu. Todėl tai yra svarbu. O visuomenės seksualinės sveikatos tikslas tai yra būtent užkirsti kelią lytinių ligų plitimui. Čia yra visuomenės lygmenį, tai yra specialistų parengimas, tai yra prevencinių priemonių taikymas ir panašiai. Bei teisiškai griežtai užkirsti kelią grėsmingiems reiškiniams, iškrypimams, tai kaip pedofilija, smurtas, prievarta ir panašiai. Tai čia yra viskas visuomenės jau reikalas. Jeigu mes sakome, kad visuomenė yra seksualiai sveika, tai reiškia, kad jinai yra griežtai užkirtusi kelią tiek teisiškai, tiek morališkai, tiek psichologiškai iškrypimams, bei visuomenė, kurioje puoselėjama darni šeima, bei dedamos pastangos lytiniam švietimui, ypač jaunimo. Kada mes kalbame apie sveiką seksą, tuomet turime atkreipti dėmesį, kad jisai turi 3 funkcijas. Reproduktyvę, pasitenkinimo ir komunikavimą. Čia įdomu pažymėti, kad žodis pasitenkinimas į Pasaulio sveikatos organizacijos apibrėžimą sekso ir seksualumo buvo įtrauktas visai, palyginus nesenai, tik tai 1977 metais. Iki tol laiko lytinis gyvenimas ir seksualumas buvo siejamas tik tai su reprodukcinė funkcija. Tik tai. Žodžio malonumas ten iš vis nebuvo. Tai va, dabar žodis malonumas ten yra ir todėl sekso funkcijos yra skirstomos pagal šias 3 grupės, kad tai turi būti natūralus šeimos planavimas ir šeimos pagausėjimas, taigi lytinis aktas atlieka reprodukcinę funkciją, kas yra natūralu, aišku ir savaime suprantama. Va, čia yra palyginus nauja naujovė, kad sveikas seksas turi suteikti pasitenkinimą partneriams, malonumą, fizinį ir psichologinį atsipalaidavimą. Ir taip pat labai svarbi funkcija komunikavimo. Tai reiškia, kad
lytinis intymus gyvenimas nėra poroje, nėra kažkoks tabu. Tai yra komunikavimo aspektas, tai yra ta tema, apie kurią galima kalbėtis. Galima kalbėtis poroje apie savo norus, apie savo ketinimus, apie savo pojūčius, apie savo malonius pojūčius ir nemalonius pojūčius. Tai yra tema komunikavimo. Ir šita funkcija taip pat yra įtraukta į sveiko sekso funkcijas. Labai svarbu pažymėti, kad yra toksai niuansas. Yra lytiškumas ir seksualumas. Šiaip tai manoma, kad lytiškumas yra lietuviškas vertinys angliško žodžio seksas ar seksualumas, tai yra lytiškumas. Tačiau yra šioks toks niuansas, į kurį norėčiau atkreipti dėmesį. Lytiškumas tai visgi yra siejamas su fiziologinė, su kūniškąja žmogaus dalimi, su reprodukcinė funkcija, su fiziologiniais aspektais. Tuo tarpu seksualumas arba seksas yra platesnis ir jisai yra būtent psichologinių, emocinių, fizinių ir kultūrinių vyrų ir moters santykių harmonija. Taigi lytiškumas ar lytinis santykis yra tik tai dalis seksualumo ir sekso. Ką reiškia psichologinių, emocinių, fizinių ir kultūrinių santykių harmonija? Taigi psichologinių požiūrių yra labai svarbu, kad seksas būtų grįstas meilė. Tas dėja, toksai nuvalkiotas žodis, bet seksualinių santykių kontekste tas žodis yra labai svarbus, kadangi jame koncentruojasi didžiulis labai svarbus dalykas. Tai yra bendravimas, buvimas poroje be baimės, be smurto, be prievartos ir nebijojimas kalbėti su partneriu. Tai yra meilė. Meilė tai yra noras būti kartu. Tai yra nebijoti atsiverti partneriui, nebijoti, kad liksi nesuprastas. Tai yra noras kalbėti. Taigi, psichologiniu požiūriu sveikas seksas ir yra be baimės, be smurto, be prievartos. Emociniu požiūriu galima sakyti apie sveiką seksą tada, kada jisai grįstas abipusiu malonumu, džiaugsmu ir aistra. Džiaugsmas, aistra ir malonumas. Kada mes kalbėjom kiek anksčiau, tai vėl čia tas yra emocinis. Seksas turi teikti emocinį malonumą ir tas malonumas yra labai įvairus. Nuo visiško atsipalaidavimo iki teigiamų pozityvių emocijų pakilimo. Tai yra emocinis sveiko sekso aspektas. Fiziniu požiūriu. Tai yra lytinės higienos laikymasis, lytiškai plintančių ligų profilaktika ir lytinių funkcijų sutrikimų gydymas. Taigi, seksas čia jau fiziniu požiūriu, kaip mes ir kalbėjom, čia yra lytiškumas. Kiek mes prižiūrime savo kūną, kiek mes profilaktiškai einam pas gydytojus, kiek mes laikomės lytinės higienos, visa tai daro mūsų intymius santykius sveikais. Kuo aukštesnis lytiškai fizinių požiūrių, kuo aukštesnis lygis, tuo sveikesni mūsų lytiniai ir seksualiniai santykiai. Ir kultūrinių požiūrių. Tai yra domėjimas seksualiniu švietimu, pagarba partneriui, vyrų, moterų, fiziologinių skirtumų paisymas. Tai yra labai svarbus dalykas, kadangi kartais būna taip, kad vienas, pavyzdžiui, moteris poroje daug žino apie intimų gyvenimą, turi daugiau patirties, daug skaitė, daug domėjosi, laisvai lankosi pas ginekologus, profilaktiškai ir panašiai. Tuo tarpu vyras yra konservatyvus, niekada nebuvęs pas urologą, pas psichologą, pas seksualinės medicinos daktarą. Apie seksą žinantis tik tai iš savo ten draugų, bičiulių arba iš interneto kokių nors tokių ne visai aiškių tinklalapių. Ir tada gaunasi tas kultūrinis to išprusimo nesutapimas. Moteris kaip ir nori ir žino daugiau, siekia tų sveikų seksualinių santykių, tuo tarpu vyras laikosi tų tradicinių pažiūrų. Ir tada gaunasi nesutapimas, kaip mes kalbame apie kultūrinį
kultūrinę tą dalį. Tai va, sveikas seksas yra tada, kuomet abudu partneriai, ir kiek vyras, tiek ir moteris, vienodai domisi, vienodai rūpinasi savo emociniu, fiziniu ir kultūriniu lygiu. Tada mes galime kalbėti apie sveiką seksą. Taip pat yra labai aiškus skirtumas tarp lytinio akto ir sekso. Ir yra seksologai ir psichologai labai aiškiai yra įvardinę, kasgi yra sveikas lytinis aktas, ką laikyti sveiku lytiniu aktu. Taigi, tai yra labai svarbus momentas. Sveikas lytinis aktas yra procesas, kuriame paeiliui pasireiškia visos 5 fazės. Visos. Čia labai yra svarbu. Ir paeiliui. Kada mes mylimės, tuomet bet koks lytinis aktas, kurį mes galime laikyti sveiku, turi 5 fazes. Pirmoji. Tai yra potraukis. Pirmoji fazė – aistros konkrečiam partneriui suvokimas. Tai yra psichologinė fazė, kada viskas prasideda nuo to potraukio atsiradimo. Sako, tas žmogus mane traukia, arba šita moteris yra be galo patraukli ir aš norėčiau su ją mylėtis. Arba susitikę poroje vyras ir moteris, jie jaučia, kad geidžia vienas kito. Tai yra tas potraukis. Tai va, nuo jo ir prasideda sveikas lytinis aktas. Iš pradžių. Potraukis konkrečiam, aiškiam žmogui. Aistros suvokimas. Pirmoji psichologinė fazė. Antroji fazė. Tai yra jau susijaudinimas tas fiziologinis. Vyrams atsiranda erekcija, o moterim tas susijaudinimas, jisai dažniausiai susijęs su makšties sudregnėjimu. Tai yra atsiranda jau fiziologinis. Čia yra fiziologinė fazė, kada mes galime kalbėti apie tai, kad vienas ir kitas partneris yra fiziologiškai pasiruošę intymiam aktui. Trečioji fazė. Tai yra vyro varpos judesiai makštyje ar kita intensyvi moters erogeninių zonų stimuliacija. Tai jau vadinamos frikcijos, jeigu mediciniškai, bet jau ta yra konkrečiai vadinama sueitis, kada vyras ir moteris jau lytiškai santykiauja. Tai yra trečioji fazė, varpos judesiai. Jie turi būti pakankamai intensyvūs, arba kitų erogeninių zonų stimuliacija taip pat turi būti pakankamai intensyvi ir tada mes galim kalbėti apie tai, kad sueitis vyksta normaliai. Ketvirta stadija, tai yra apogėjus, tai yra lytinio akto viršūnė. Jinai yra trumpiausia fazė, bet aukščiausiai lytinio akto fazė. Apie orgazmą mes galime kalbėti tuomet, arba vyrams tai yra ejakuliacija, bet tačiau dažnai savoka orgazmas taikoma tiek vyram, tiek ir moterims. Tai galime kalbėti apie normalų orgazmą, kuomet susikaupusi psichofiziologinė įtampa tarsi staiga išsikraunama ir sukeliamas nepaprastai malonus pojūtis. Pats orgazmas turi dar ten 3 tokias pofazės, bet dabar apie jas nekalbėsim. Tiesiog noriu pabrėžti, kad ketvirtoji fazė orgazmo pajutimas, to maksimalaus malonumo pajutimas yra viena iš sveiko lytinio aktų fazių. Ir penktoji tai yra psichofiziologinis emocinis atslūgimas ir malonus atsipalaidavimas. Po lytinio akto, kada jau atslūgsta emocijos, tuomet žmogus turi natūraliai jausti atsipalaidavimą. Taigi 5 fazės. Jos turi vykti paeiliui, viena gali būti trumpesnė, kita ilgesnė, bet jos turi būti visos 5. Ir tada, jeigu jos yra visos 5, tuomet mes galime kalbėti apie sveiką lytinį aktą vyro ir moters poroje. Jeigu kokioje nors iš šitų fazių yra problema arba kažkas stringa, tuomet mes galime kalbėti apie sutrikimą. Ir nesvarbu kokioj. Pavyzdžiui, žmogus neturi potraukio, bet patiria orgazmą. Čia gali būti problema ir aš tikrai dažnai susiduriu su tokia problema, kada lytinis aktas atliekamas mechaniškai, be potraukio.
Ir tuomet tai yra psichologinė problema. Taip pat gali būti potraukis, bet neįvykti erekcija. Žmogus nori, bet negali. Tuomet čia yra fiziologinė problema, tuomet reikia kreiptis jau į daktarą, į gydytoją. Taip pat gali būti ir erekcija gera, ir potraukis, ir noras didelis, bet žmogus nepatiria orgazmų. Apie tai mes dar truputį kalbėsim. Tai irgi yra problema. Va. Arba jisai negali atsipalaiduoti po intimaus akto. Po intimaus akto jinai arba jisai vis dar jaučiasi įsitempę, pojūčiai nėra malonus arba net skausmai kažkokie yra, tai tuomet mes vėl galime kalbėti apie šiokį tokį sutrikimą. Taigi, visos 5 fazės turi būti ir tada mes galime kalbėti apie idealą, apie sveiką būtent lytinį aktą. Norėjau pasakyti, tęsiant temas sveiko lytinio akto, kad žmonės, ypač ateidami į konsultaciją, kadangi intimumo tema, seksualumo tema yra pakankamai tabuota, jie mano, kad kažkas ne taip. Jie klausia manęs ar mano kolegų specialistų klausia, ar aš normalus, Andriau, kad aš, pavyzdžiui, ten svajoju, arba fantazuoju, arba sapnuoju ne savo žmoną. Ir panašiai. Yra daug tokių dalykų, kada žmonės bijo, su kuriais susidūrė, jie bijo, kad yra kažkas ne taip, kad jie yra kažkokie nenormalūs ir kad jų nesupras. Tai va, čia ir norėčiau pabaigai tokį nedidelį sąrašėlį pateikti, kas yra visiškai normalu, o kas yra ne tragedija. Tai va tas klausimas, ar aš normalus, yra bene dažniausiai, su kuriuo aš susiduriu konsultacijose, arba kada žmonės kalba tarpusavį. Tai va, noriu dabar pasakyti, kas yra normalu, kalbant apie seksualinę sveikatą. Taigi, 100% yra normalu kalbėtis su savo antrąją pusę apie seksualinį gyvenimą. Tikrai nieko gėdingo, nieko nuostabaus ir nieko baisaus tame nėra. Nereikia būtinai rėkti visiems aplinkiniams, kaip jūs ten santykiaujat, ar kokios ten jūsų mylimos pozos ir panašiai. Bet patikėkit manim, vien va šitas punktas, kuris yra visiškai 100% normalus, gali išgelbėti jūs nuo konfliktų, nuo neištikimybių ir netgi nuo skyrybų. Tik tai pakalbėjus apie tai, kas suteikia didesnį malonumą moteriai, kad jinai gali laisvai apie tai pasakyti savo vyrui. Ir tai yra visiškai normalu. Kas jai malonu, kas jai nemalonu, galbūt jai netgi skauda ir apie tai jinai gali pasakyti. Taigi yra visiškai normalu. Nieko baisaus tame nėra. Antras dalykas. Pastebėti ir pripažinti savo iš pradžių. Jie yra sunkumų vienoje iš minėtų fazių. Tai kada mes kalbėjom apie sveiką lytinį aktą, kuris susideda iš 5 fazių. Tiesiog pagal tai pažiūrėkite, ar jūsų mylėjimas jis atitinka šitom fazėm, ar viskas taip vyksta, kaip sakiau, kad 5 fazės, ar visos jos atsiranda, visos jos normaliai funkcionuoja. Jeigu ne, tai reikia savo drąsiai apie tai prisipažinti, tai yra visiškai normalu. Ir reiškia, kažką reikia taisyti, kažką reikia daryti, reikia kreiptis į specialistus ir tuomet judėti toliau. Tai va, 100% normalu yra atsižvelgti į tas 5 fazės. Taip pat 100% normalu yra suvokti psichologinę, o ne organinę sunkumų priežastį, kadangi organinė tai yra kūno kažkokie sutrikimai arba genetiški, paveldėti sutrikimai, bet labai dažnai intimių santykių problemos atsiranda dėl psichologinių priežasčių, dėl nesutarimų poroje, dėl krizių, dėl nuovargio, dėl darboholizmo ir panašiai. Tai čia yra, tos priežastys yra psichologinės. Tai labai svarbu atkreipti tai dėmesį ir suprasti, kad ne kūnas serga, o psichika. Ir tada tai padės spręsti problemas. Taip pat 100% normalu yra kreiptis į specialistą. Kiek man teko kalbėti su savo kolegomis ir iš savo patirties, aš žinau, kad tikrai nėra gėdinga kreiptis į specialistą. O dažniausios problemos, su kuriomis kreipiasi, tai būtent pirmos fazės potraukio nebuvimas arba susilpnėjęs potraukis. Tai yra tikrai pataisoma problema. Moteris dažniausiai kreipiasi dėl orgazmo nebuvimo ir tai tikrai nieko gėdingo nėra, jeigu jūs nepajaučiat orgazmo ir dėl to kreipitės į specialistą. O vyrai, dažniausiai vyrų problema yra priešankstinė ejakuliacija. Taip pat yra pakankamai normaliai gydoma. Taigi, nieko gėdingo nėra ir 100% normalu kreiptis į specialistą, jeigu jūs jaučiate va šitos sunkumus. Taip pat yra 100% normalu seksualinės fantazijos arba erotiniai sapnai. Nieko gėdingo ir nieko baisaus tame nėra, jeigu jūs matote erotinius sapnus, o juose, pavyzdžiui, ne jūsų vyras
ar žmona. Tikrai nieko baisaus, čia veikia jūsų pasąmonė ir tai tikrai nereiškia, kad jūs norite ar geidžiate to, ką matote sapne. Ne, tai yra pasąmonės darbas ir tai labai sudėtingos asociacijos ir yra visiškai normalu matyti erotinius sapnus arba turėti seksualinės fantazijas. Kitas dalykas, jeigu jos yra destruktyvios, tai tuomet, aišku, jau reikia atsižvelgti tai, ką kalbėjom anksčiau, į gebėjimą kontroliuoti savo erotinius norus. Bet šiaip yra 100% normalu. 100% normalu, jei vyrą traukia po miego. Čia yra grinai hormonų poveikis, kadangi vyras jaučia fiziologinį atsipalaidavimą. Hormonų veikla yra tokia, kad jisai atsipalaiduoja, jaučia labai didžiulį malonumą ir užmiega. Tai nereikia sakyti, kad jisai nemyli ten žmonos, ar jisai nenori, ar jisai yra ten kažkoks toks ir anoks. Fiziologiškai tai yra visiškai normalu. Vyrui, atsižvelgiant į vyro psichofiziologiją, yra normalu, kad būtent vyrai iš karto atsipalaiduoja ir gali netgi užmigti, nes moters ta penktoji atsipalaidavimo atslūgimo fazė jinai yra ilgesnė. Ir moteris ilgiau tą orgazmą arba tą malonumo potyrį jaučia ilgiau, skirtingai nuo vyro. Vyras trumpiau ir todėl jisai gali užmigti. Taigi nieko baisaus ir nieko blogo tame nėra. Taip pat čia jaunimui labai svarbu, kadangi kreipiasi jaunimai ir jaunimas ir nežino, ką daryti ir kas čia vyksta, jeigu naktį vyksta poliucijos arba orgazmas. Tikrai yra visiškai normalus dalykas ir nereikia to bijoti. Tai yra normalu. Ir 100% yra normalu masturbuotis, jei tai kompensuoja laikiną sekso nebuvimą ar didesnį antros pusės poreikį. Laikinas sekso nebuvimas tai yra pagal žmonių profesijas, pavyzdžiui, vyras ar žmona išvyksta ilgesniam laikui į komandiruotės ar ten dėl kitų priežasčių ir geriau yra patenkinti savo seksualinį poreikį per masturbaciją, jeigu jisai toks stiprus, kad jau nebežinai ką daryti, geriau yra per masturbaciją nei būti neištikimam. Ir taip pat būna netitikmuo, kada vienam partneriui reikia daugiau sekso, kitam truputį reikia mažiau ir tas kompensavimo mechanizmas taip pat gali būti atliktas per masturbavimą. Taigi va čia yra čia aišku ne visi yra jų daugiau, kas yra normalu, bet čia dažniausiai pasitaikantis tokie stereotipai, apie kuriuos aš norėjau ir pažymėti, kad visa tai yra 100% normalu ir to nereikia bijoti. Ir taip pat nereikia laikyti tragediją, prašiau, ne tragediją, jeigu yra pas moterį moters sausumas. Tai yra nebūtinai sutrikimas. Kadangi moters psichofiziologija yra sudėtingesnė nei vyro, tai yra labai daug faktorių, kurie sąlygoja būtent makšties sausumą ir atsiranda šioks toks sunkumas lytiniam aktui. Bet tai nėra tragedija, tai gali būti grinai psichologinės priežastis, tas pats nuovargis, vaikai serga pavyzdžiui, arba problemos ten su darbu ir taip toliau. Tai čia nereikia tragedizuoti šito. Kitas dalykas – moters orgazmo nebuvimas. Viena dažniausių problemų, su kuria kreipiasi į specialistus, taip pat nereikia to dramatizuoti. Orgazmo nebuvimas yra pagal statistiką, aišku, statistika tokia nelabai tiksli, bet manoma, kad apie 50% moterų nepatiria orgazmo apskritai per visą savo gyvenimą. Aišku, galima tai iš to daryti tragediją, bet galima su to gyventi. Reprodukcinė funkcija nuo orgazmo nepriklauso ir galime gimdyti vaikų niekada nepajautus orgazmo. Čia yra normalu. Ir nereikia tragedizuoti. Tačiau be orgazmo lytinis aktas nėra pilnavertis. Jūs nepajaučiat to visai pilno džiaugsmo iš lytinio akto. Todėl tai nėra tragedija, bet jeigu jums tai sukelia nemalonumų, tai tikrai tada reikia kreiptis jau į specialistą. Taip pat, jeigu jaučiat frigidiškumą. Frigidiškumas tai potraukio vyrams nebuvimas iš moterų pusės. Dažniausiai tai yra susijęs su psichologiniais faktoriais. Dažniausiai ir tai yra tikrai normaliai terapiškai pagydoma problema, todėl nereikia to dramatizuoti. Tiesiog reikia kreiptis į specialistą ir greičiausiai 90% tai bus pataisyta. O vyrams šiuo atveju erekcijos sutrikimai taip pat yra bene dažniausia pasitaikanti problema, bet vėlgi reikia atsižvelgti, kad erekcijos sutrikimai gali atsirasti ne dėl kažkokių
fiziologinių sutrikimų ar dėl amžiaus garbingo, o dėl daugelio psichologinių priežasčių, emocinių priežasčių. Nes vyrai taip pat jaučia, ypač tie, kurie labai daug dirba, jaučia nuovargį ir gali būti laikini erekcijos sutrikimai. Tai todėl nereikia iš karto pulti ir dramatizuoti, kad tu esi impotentas. Reikia atsižvelgti, galbūt reikia tiesiog pailsėti savaitę kitą ir viskas atsistatys savaime. Jeigu ne, tuomet reikia kreiptis į specialistą. Tai čia yra tie dalykai, dėl kurių nereikėtų dramatizuoti juos, nereikėtų kelti isterijos ar ten iš karto jau manyti, jog viskas gyvenimas žlugo. Yra visiškai pataisomi dalykai, tuomet tiesiog reikia juos pripažinti ir laiku kreiptis į specialistą. Tai va čia buvo pagrindiniai dalykai, apie kuriuos aš norėjau pasakyti, kas yra siejama su sveiku seksualumu. Ir žinoma, reikia suvokti, kad seksas visų pirma, kaip ir kalbėjau pradžioj, yra dviejų suaugusių žmonių meilės išraiška. Meilė. Tai yra pagrindinis, tai yra seksualinio, lytinio gyvenimo pamatas. Tai yra dviejų subrendusių žmonių meilė. Ir žinoma, be jokios abejonės yra įrodyta ir tai savaime sveikų protų aišku, jog seksualinis gyvenimas turi įtakos viso žmogaus gyvenimo kokybei. Ypač jeigu mes kalbame apie šeimyninį gyvenimą. Taigi, šeimos gyvenimo gerbūvis labai stipriai priklauso nuo seksualinio gyvenimo. Todėl į jį reikia atkreipti dėmesį, reikia sekti, kad jūsų intimus gyvenimas seksualus būtų sveikas pagal tos faktorius, apie kuriuos mes kalbėjom. Na ir taip pat norėjau priminti, kad rugsėjo 4 pasaulyje švenčiama kaip seksualinės sveikatos diena. Lietuvoje aš esu koordinatorius šitos dienos ir mūsų šūkis Lietuvoje yra mylėkime sveikai ir su meile. Tai kviečiu visus dalyvauti, ten bus įdomus labai renginiai, apie juos galima sužinoti internete. Tai va tiek norėjau pasakyti apie, per tokį trumpą laiką, apie pagrindinius dalykus susijusius su seksualinė sveikata. Tikiuosi, kad tai padės jums susivokti ir būti sveikesniems kiek jums, tiek jūsų sutuoktiniam antrąją pusę ir labai norėtųsi pasidžiaugti ar tikėtis, kad jūsų pora po šitos mažos paskaitėlės bus intimiau, seksualiau sveikesnė. Tad mylėkime sveikai ir su meile. Ačiū.